Nu, atskrido svečias. Ir kiek aš matau, greičiausiai jau nepakils aukščiau. Šiaip pastebėjau, kad grįždinėja, kas ryte buvo išskridę. Tai po vieną grįžta iš tolimesnių atstumų. Ko jį čia, bet užkelt neužkels. Galima nupirkti kažką iš baro. Iš baro galima. Pas mamą pinigų paprašyk, mes į tą dėžutę. Greičiausiai jie kaip tik ir leisis prie keltuvo. Na ir tuoj mes juos nufilmuosim ir pažiūrėsim, kurgi jie leidžiasi. Ai, matyt, ten už medžio yra laukymė, kurios aš nematau. Na va. Atrodo iš vis kaip palei viršūnėlės vynioja eglučių.